Programėlė lrytas.lt tai to paties pavadinimo internetinio naujienų portalo versija išmaniajam telefonui. Programėlė padalinta į 8 langus. Pirmajame naujienų randame paskutinės naujienas. Čia galime naujienas skaityti, didinti ir mažinti rašmenis, skaityti ir patiems rašyti komentarus. Dienraščio lange rasime svarbiausius šios dienos Lietuvos ryto straipsnius. Trečiajame programėlės lange populiariausi pateikiamos dažniausiai skaitytos ir komentuotos pastarųjų 24 valandų naujienos. Taip pat programėlėje rasite nuotraukų ir vaizdo reportažų galerijas. Dar programėlėje pateikiama didžiųjų Lietuvos ir pasaulio miestų orų prognozė. Išskirtinė lrytas.lt savybė lyginant su kitomis naujienų programėlėmis tai televizijos programa. Programėlėje pateikiamos ne tik Lietuvos televizijos kanalų, bet ir garsiausių pasaulio televizijų programos. Paskutinėme programėlės lange rubrikos rasite visas internetinio naujienų portalo naujienų kategorijas bei rubrikas. Manau, kad nemokama programėlė lrytas patiks ne tik šio naujienų portalo skaitytojams, bet ir kitiems naujienų mėgėjams. Kaip ir kitos naujienų programėlės, lrytas suteikia galimybę greitai ir patogiai skaityti naujienas, neapsikraunant papildomą reklaminę informaciją. Tačiau manau, kad lrytas.lt yra pati išsamiausia lietuviška naujienų programėlė. Ja ir kitas lietuviškas programėles rasite adresu programėlės.omnitel.lt.